Mūsų Lietuva yra labai didelė, o Vosyliškiai yra mažas kaimelis. Taip, parašytas, kad tai yra bažnytkaimis. Ir kad tame bažnytkaimyje Belazarai yra savo laiku pastatę apie 1712 metus koplyčią. Paskui, kiek žinau, kita šeimos atšaka apie 1748 plius minus metus trupučiuką patvarkė tą koplyčią ir vėl 1812 metais čia kitoje vietoje buvo pastatyta medžio bažnyčia. Bet koplyčios įranga ir pati koplyčia tarsi buvo perkelta statybos metu į tą pačią vietą. Dokumentų galima rasti ir toliau. 19 šimtmetį viduryje buvo vėl kažkokie tai remontai, aš kalbu kažkokie tai. Taip kad laikas eina, Vosyliškis yra pasilikęs ir už nugaros šitas pastatėlis tarsi nieko stebuklingo savyje neturi. Pasižiūrėkit, tai yra liaudies architektūros formos, paprastas, pasakyčiau, namukas, bet geriau įsižiūrėjus, randi vieną kitą savybę, kuri vėl nestebuklinga. Vertikaliai apkaltas medis, tos lentos tarsi žaidžia šešėliais, ritmais. Ir tai, kad dabar saulutės nėra, čia nepasiteisinimas. Jisai savaip gražiai žiūrėjosi iki remonto. Laikas padarė savo. Ir dabar, kaip matot, naujo remonto laukia šitas pastatėlis ir tikiuosi sulauks. Dar porą žodžių apie architektūrą. Frontonas nieko ypatingo, netgi be valmos. Jeigu žiūrėt, 19 šimtmečio pirmojo dešimtmečio. Bet, kaip nekaip, bažnyčia rodo, kad turi savo bokštelį, tiksliau sakant, 2 bokštelius. Šitas, kaip matot, 8-kampis, kiek didesnis ir, vėl įdomų daiktą pasakysiu, paminklosaugininkai pastebėjo, kad šitas 19 šimtmečio vidurį menantis metalo kūrinys, kryžius, apie kurį mes dabar šnekom, turi savyje daug įdomių ne tik tautodailės bruožų, bet ir religinių. Matot, 19 šimtmečio vidurys, taip, Valančius, kiti mūsų garsūs Lietuvos vyrai, kurie į tą dekoratyvinį kryžiaus lietuviškumą žiūrėjo įtartinai. Todėl, kad kryžius tai yra kankinimo forma. O čia pasižiūrėkit, kokia ji graži. Ir dar ne viskas. Matot šitą spinduliuojantį žalčio motyvą. Mes lietuviai, ko gero, vienintelis toj tikyboj, tam simbolyje savo ir praeitį, ir ateitį, ir tą dvasios pulsavimą esam tautodailį įprojektavę. Tuo verta didžiuotis. Aš didžiuojuosi, bet didžiuokimės ir visi mes kartu. O štai tarsi smulkmenėlė, frontone tas langelis, jame Jėzaus nukryžiuotojo skulptūrėlė. Smulkmena. Bet kaip nekaip, jai jau daugiau kaip 150 metų. Tai yra 19 šimtmečio vidurio liaudies menininko kūrinėlis. Ir šitą dalyką yra užfiksavę ir paveldosaugininkai, ir čia gyvenantys žmonės. Tai bažnytėlė vėl suteikia savotišką šiltumą. Ir to dalyko nepaaiškisi keliais žodžiais. Dar porą žodžių. Apeikim apie bažnytėlę
Ir žiūrėkit jos presbiterinę dalį. Taip, tai yra 5 plokštumų, presbiterija siauresnė ir, kas labai savotiška, šnekant architektūriniu požiūriu, zakristija taip įprojektuota, atsiprašau, tai abi zakristijos taip suprojektuotos, kad tai yra tarsi tęsinys pačio bažnytėlės statinio. Taip, jis yra savo plane keturkampis ir netgi tas valminis stogas, matot, kaip gražiai projektuotas, tiesiog tie trikampiukai ir šlaitas, iš kurio susidaro būtent presbiterijos tas piešinukas, vėl tarsi savos rūšies skulptūrėlė. Aš sakau, tarsi nieko ypatingo, o iš kitos pusės vis tiek. Tai buvo statoma su širdute. Jeigu žinot, kas tai yra per organas, nešnekėsiu. Visi mes ją turim. Viskas gyvenime sensta. Pasižiūrėkit prieš karinį piešinėlį. Tame matosi ir autoriaus parašas. Iš tos vietos buvo pieštas šitas statinukas. Jis mažai pakitęs. Bet tai, kad jau tada dailininko ranka norėjo šitą dalyką užfiksuoti, man įdomu. Jums taip pat įdomu. Apsidairius po bažnytėlės aplinką, matai, kad yra šalia ir varpinė. Taip, taip. Varpiniai taip pat yra nuo jau virš 200 metų. Keletą žodžių apie bažnytėlės ir varpinės istoriją pasakys Vilma. Jie jau 10 metų kaip prižiūri šitą pastatėlį. Ir reikia džiaugtis, kad tos galimybės, kurios jai leidžia būti šeimininkė, netinkamas žodis, bet iš kitos pusės, leidžia ir šitai bažnytėliai būti gyvai, švariai ir gražiai. Žiūrėkit. Vilma, papasakokit ką nors apie tos varpus. Na, kiek mano žinioje, kiek aš čia jau tarnauju, sakykime taip, šitai bažnyčiai, šitai skambinu tais varpais, esu varpininkė vadinama šitos bažnyčios, tai žinau, kad tie varpai yra dovana. Vienas varpas yra Daukšų dovanotas, Daukšų dovana, o kitas Marcinkių dovana. Tai žmonės irgi, dabar jau yra tik jų vaikaičiai galbūt gyvi, jau šitie palikuonys, kurie dovanoja, tai yra menantis daugybę metų. Aš net negaliu pasakyti, kelinti tie metai. Ant varpo kiekvieno yra išgraviruota, yra inicialai, yra datos, yra pavardės, kaip dovanos yra, kas varpą dovanojo, žodžiu, kelintais metais, tai tik palipusi ant varpo galima matyti viską užfiksuota, kas tai yra. Varpai yra sunkūs, tai yra 1,5 tonos ir toną sveriantys varpai, tai juos išjudinti gana yra sunku. Vilma, pasakyk keletą žodžių, kaip dažnai vyksta pamaldos pas jus. Iki šio meto, iki, sakykime, lapkričio mėnesio pradžios, pamaldos vykdavo kiekvieną sekmadienį būdavo. Atsitiko dėja taip, kad tikinčiųjų ratas mažėja ir lankoma bažnyčia vis mažiau žmonių, tiesiog išlaikyti ją reikia ir kadangi mes kuo mažiau tikinčiųjų, tai ir sakykime, taip aukotojų mažiau, tai mes negalim, sakykime, kiekvieną sekmadienį tų mišių, nes vis tiek žvakės, elektra, visa kita. Stop! Nutraukiau Vilmos šneką ir dabar savo monologą pašnekėsiu. Parodysiu dar vieną įdomų dalyką, kurį žino lingvistai, atsiprašau, kurį lingvistai nežino. Vosiliškis kaimas, bažnytkaimis, susideda iš 2 pavadinimų, iš 2 vietovardžių. Tai Vosiliškis ir Dievogala. Taip, taip. Pasižiūrėkit toj pusėj.
kur palaidoti žmonės, taip, ten tolyn, yra Dievogalos kaimas. Va ir atsiranda priežastis, ne filosofinė, pradžiai lingvistinė. Mes žinom, kas tai yra Ramygala, kas tai yra Ariogala, kas tai yra Betygala, kas tai yra Baisogala, visur matosi galas. O čia Dievogala. Matot? Pasakojam apie sakralinius, tikybinius reikalus ir susiduri su tokiu lingvistiniu fokusu. Pasižiūri į šitą fokusą per statistiką, nustembi. Netgi 3 Dievogalos yra lietuvėliai. Dar 2 Dievogalos ir miesteliai ir upeliukai, ties Alšėnais ir ties Zapiškiu. Ir matot, žodis gala, kurį mes įpratę matyti kaip pabaigos supratimą, Dievo gala, turi visai kitą prasme. O dabar galima, aišku, šyptelt, kaip vaikas ateistas čia pabajaruot šituo žodžiu, kad mažėja tikinčiųjų Dievogalai priklausančiame šventnamyje. Bet ir skausmingas žodis. O iš kitos pusės labai šiuolaikinis. Jeigu širdutėse Dievo nėra, nieko nepadarysi. Nes Markas Tvenas, toks rašytas, yra pasakęs, žmogus, kuris meldžiasi, jis nemeluoja. Suprato? Apie interjerą galima ir daug šnekėti, galima ir pradėti nuo tradicinių planinės struktūros. Taip, tai yra 4-kampis planas ir, kaip matot, gana išsiaurinta presbiterinė dalis. Įdomus dalykas, kad dar ir dabar kai kuriuose dokumentuose randi prieštaravimą, kuriais metais atsirado šitie neogotikos altoriai. Ir vėl pasirodo labai gerai. Mokslininkai gali ginčytis, tačiau tuose altoriuose yra dovanojimo lentelės, kurios savo laiku 19 šimtmečio pabaigoje, 20 galbūt pirmajam dešimtmetyje vietos didikai parašė. Žiūrėkit, kaip įdomu. Aš paprašysiu Vilmos, kad porą žodžių pašnekėtų apie šituos šoninius altorius, kurių meniniai sprendiniai jau paveldosaugininkų seniai užregistruoti į Lietuvos dvasinių brangenybių sąrašą. Žiūrėkit. Pasižiūrėkit į gana originalų paveikslo traktavimą. Mes įpratom matyti kalinėtą metalą, kaip kad Vilniaus Aušros vartuose. O čia vėl kita plastika. Bet kaip ne kaip, akis šneka apie solidų amžių. Gal kartais, Vilma, šnektelkit porą žodžių. Jūs čia šeimininkė. Iš tikrųjų, tai kiek mano žinioms tai yra žinoma, tai yra ūkininkų Baranauskų dovana taip pat bažnyčiai. Na tai kadangi jau bažnyčia yra atšventusi 200 metų, jau dabar 205 gali būti jai metų skaičiuojama kaip ir po to šventimo, tai šitie paveikslai jau buvo dovanoti. Tai ir mena jie kažkur šitą amžių, galbūt ir daugiau eina to amžiaus.
Tai kiek žinoma, tai ūkininkai buvo šitie Baranauskai ir jie dovanojo būtent šitą paveikslą. O kitą paveikslą? O kitą paveikslą taip pat ūkininkai dovanojo, tai Bortkevičiai. Ūkininkai Bortkevičiai. Irgi tuo pačiu, sakykime, metu amžius tai būtų jų tas pats. Tuo pačiu laiku tiesiog dovanotas tas paveikslas, nes bažnyčia juos turėjo vienu metu. Kaip šitie altoriai jau buvo sukurti, taip ir tie paveikslai buvo čia jau, sakykime, taip įdėti, pastatyti. Ir papildydamas šitos Vilmos žodžius, noriu paminėti, kad ne tik šitie paveikslai, bet ir įrėminimai ir ta neogotikinis, ta stilistika taip pat yra vertybė saugoma Respublikoje. Taip, kad reikia tik didžiuotis, kad toks kuklus bažnytėlės pastatėlis savyje turi tokių brangių ir gražių kūrinėlių. O dabar pašnekėkim apie centrinį altorių. Taip, tai yra neogotika. Labai gerai matosi 19 šimtmečio paskutiniai dešimtmečiai, tuo laikmečio šitą stilistiką taip pat buvo madoje, pasakysiu tą žodį. Tačiau, kaip matot, yra 2,5 aukštų ritmika. Tai yra vėl vietos tautodailininkų darbas. Tarp kitko, vienas iš gražesnių kūrinėlių savo lygmenio, savo sąšauką su šoniniais altoriais. Taip, tai yra visas kompleksas. Ir tiek skulptūrėlės, tiek paveikslai taip pat susišaukia su Bartkevičių šeimos dovana, apie kurią jau šnekėjo Vilma. Taip pat noriu atkreipti dėmesį į viršui altoriaus viršutinėje dalyje Dievo motinos paveikslą, netgi apipavydalinimą aplinkui, kurio data yra išlikus 1888. Įdomu. Dar į vieną smulkmenėlę reikia atkreipti dėmesį, tai yra pats interjeras, nors jis yra šviesus, gelsvas, būtent šitas altorių kompleksas iš rudos spalvos taip pat išsiskiria, pasakyčiau, savotišku turtingumu ne tik šitos spalvos, bet ir reljefiniu sprendiniu. Dar keletą žodžių norėčiau pakomentuoti tą kompleksą iš tų 3 altorių, į kurį kaip nekaip įeina ir sakykla, ir neogotikinė krikštykla. Žinoma, ta krikštykla jau kokį 10 ar 14 metų yra nenaudojama, bet gyvenimas turi savo išmintį. Ir kaip nekaip šitas, pasikartosiu, kompleksas tampa įprastas čia gyvenantiems žmonėms, nieko nepadarysi. Mes ateinam ne tik į Dievo namus, ateinam į savo namus. Žodis dievogala, kuri buvo paminėta, turi dar vieną gerą išmintį. Daugumoje Vasiliškių kaimo žmonių bus laidojami Vasiliškių kapinaitėse, kurios čia išplyti aplinkui, ir pašarvoti bus šitoj bažnytėlėj. Valdžios eina, pranyksta, o Dievas yra, buvo ir bus. Ir ne mūsų protui duota šitos globalios išminties suprasti. O štai žiūrėdami į įėjimo pusę, matom Vilma, keletą žodžių apie vargonus.
Na, vargonai pas mus, kaip šiuo metu, kaip ir visose bažnyčiose, aišku, jie yra elektriniai, naudojamasi elektra, bet mes turime ir tuos minamus vargonus. Neturint pas mus elektros, mes neturime problemų, vargonai pas mus veikia, nes sėdasi žmogus, mina juos ir jie groja ir elektra yra visiškai nereikalinga, tai mes tuo didžiuojamės, kad juos turime. Nu, štai dar viena brangenybė, apie kurias svajoja netgi ir didelių miestelių bažnyčios. Kaip ne kaip. Aš kelintą kartą kartoju, kiek vertybių galima rasti ten, kur niekad nesitiki rasti. Netgi Vilmoje. Taip, taip. Toje moteryje, toje mergaitėje, toje šeimininkėje, kurios ūkį apsilankius norisi pasakyti komplimentą. Ne tik už gražumą, bet ir už švarumą, tvarkingumą, už tą lietuvybę, kuri pulsuoja ir bažnyčioje, ir cepelinuose. Šitą moteris labai gerai supranta. Apie Kristaus kančių seriją pasakot nesinori. Matosi, kad tai yra spaustuvės darbas, panašiai XIX pabaigos, prieš Pirmą pasaulinį karą, matosi prancūzų, italų kalba tekstukai. Taip, kad kaip ne kaip, tai yra sudėtinė inventoriaus dalis ir jinai prakentėjo ir Pirmą pasaulinį karą, ir Antrą pasaulinį karą, ir ateizmą, bet pasikartosiu, čia neverta komentuoti. Užtat vieną kitą tautodailės kūrinėlį verta komentuoti, bet tylint. Kaip ne kaip. Tai yra taip vietos tautodailės skulptoriaus sąžiningas darbas. Ir jokių būdų, šitoje statulėlėje nematai, kaip sakyt, autoriaus noro save įsiamžinti, darant įvairiausius netitikimus biologinėje žmogaus struktūroje ar karikatūrą, kuri dažnai leidžia mums nesišypsoti. Aš savaip su pagarba žiūriu anais laikais buvusius tautodailininkus, kurie save skulptoriais ir labai aukštai nevertindavo. Bet praėjo kiek šimtų metų ir belieka vertinti šitą darbą. Žiūrėkit dar vieną. Taip, atpažinot, tai šventas Kristoforas. Jis tarp kitko yra ir Vilniaus herbe. Taip pat ir veidas kilnus, ir kūdikėlis išlaikytas savo stilistikoje ir kaip ne kaip skulptūrėlė verta dėmesio. Nenoriu nusišnekėti, bet čia ir nusišnekėti nėra ko. Žiūrėkit, paminėjęs tokį keistą 1888 datą, aš ją leidžiu savo suabejoti, nes kai kurie mokslininkai atkreipė dėmesį, kad būtent apie Marijos paveikslą, kuriam suteikta šita data, yra labai netikėtai sunkiai vertintina skulptūrinė dalis. Taip, tie du kariškais rūbais aprengti šventieji gali turėti ir virš 200 metų. Ir gali būti, jie jau buvo sukurti ir keliaudami iš vienos šventovės į kitą, atkeliavo čia jau iš 1718 šimtmečio. Kaip ne kaip, matosi ir dailininko bruožas, bet matosi ta stilistika, kuri kvepia man netgi švedmečiu. Mokslininkai patikslina šitą teiginį.
Bet pasižiūrėkite smulkmenas. Manau, kad sutiksit, ką šneku. Šnekėdami apie sakralinį palikimą, aš noriu paminėti Valerijos vardą, buvusios Vasiliškių kaimo gyventojos. Mes stovim prie Vasiliškių bendruomenės namų ir tarsi kapai, tarsi nuorodos išnykusių kaimų. Tas procesas yra visai Lietuvai labai skausmingas ir suprantamas. Ir noriu parodyti jums tą sakralinę sąšauką. Ir su kapais, ir su akmenimis, kurie nepūna, bet kuriuo aš nedega.